Sveikas, Valdai. Sveikas, gyvas. Sveiki, ačiū žemimą. Šiandien klausom Valdo vėl. Po dviejų savaičių nesimatė. Apie ką šį kartą? Kadangi tęsia mūsų tą seriją apie pilietinius karus, tai, kaip žinau, ir mūsų žiūrovai pageidavo pašnekėti daugiau apie tą, kaip čia pavadinti, bet gal tiktų turbūt Anglijos pilietinis karas. Man labiausiai patinka šitas pavadinimas, bet iš tikrųjų jisai turi daug pavadinimų. Didelė diskusija yra šitoje vietoje, tai yra 17 amžiaus vidury vykę labai esminiai įvykiai. Ir mano supratimu, paskutinės didelis maištas šito šalies istorijoje. Nu, gal ne, gal ten dar koks tos buvo, žinai, ten. Tai va, na... 2011 metų Anglijos riaušės buvo. Nu jo, gal šitas biški irgi, ne? Rimčiau turbūt. Tai va, bet sudėtingas labai čia reikalas. Dėl ko, sakau, yra skirtingi pavadinimai, todėl, kad toks oficialus pavadinimas yra trijų karalysčių karas. Tai čia toksai, žinai, paskui, reiškia, toks jau iki 19 amžiaus nusistovėjęs pavadinimas maištas, didysis maištas. Ir labai nedidelis pavadinimas yra Anglijos revoliucija. Tai toks marksistinis, reiškia. Tai mes gal daugiausiai ir žinom šito pavadinimo revoliucija, žinai. Nu, revoliucija. Tai tie pavadinimai yra priklauso nuo tų, žinai, žmonių, kurie kalba, kas jiems ten svarbiausia. Bet kokiu atveju tai yra labai toks esminis įvykis ir jisai yra aktualus ir mums, kadangi mūsų valstybė tuo metu, kada vyksta visi šitie įvykiai, iš tikrųjų irgi yra labai panaši į šitą kraštą, pagal kai kurios požymius labai netgi panaši. Ir kai mums reikia su kažkuo lyginti, tai geriausiai lyginti būtent su šituo daiktu. Kodėl sakau šituo daiktu? Todėl, kad tuo metu iš esmės formuojasi Britanija, kaip tokia, reiškia, jinai na, įgauna tokius bruožus ir iš dalies išlaiko jos iki pat 20 amžiaus. Tai nežinau, ar mes čia spėsim per vieną laidą, žinai, viską padaryti, pažiūrėsim. Nes matai, kada kalbi apie visokius pilietinius karus, tai dažniausiai yra tie prieštaravimai kažkur viduj visuomeniai. Ir ten turi jie truputėlį pasigilinti ir pažiūrėti, kas ten yra, nes kitaip nesuprasi, kas ten vyko, žinai. Nes žmonės iš tikrųjų turi kažkokias motyvacijas, kodėl reikia viską mesti ir eiti muštis. Tai va. Tai čia yra labai panaši valstybė visų pirma todėl, kad mirus Elžbietai pirmai, Tudorų dinastija baigėsi. Ir dinastijos pabaiga, bet kuriai valstybė yra monarchijai, tokiai paveldėjimai monarchijai, yra labai didžiulis išbandymas. Todėl, kad nu, tada kaip ir neaišku, kas čia karalius. Kadangi neaišku, kas čia karalius, tai iš karto atsiranda daugybė pretendentų. O kadangi pretendentai, nu, tai tada ten dar prisijungia valstybiniai interesai ir tada paprastai valstybė pasineria į tai, ką mes vadinam pilietinystės karais. Bet nes Elžbieta neturėjo vaikų. Čia buvo jos pasirinkimas, kiek yra žinoma. Jinai tiesiog sakė, aš ištekėjau už Anglijos. Toks pasakymas, kad jinai vienu žodžiu nenorėjo turėti vyro, kuris ribotų jos veiklą ir jinai va taip valdė. Bet žinai, tas valdymas pasibaigė. Na ir kažką reikėjo daryti. Na ir iš tų visų blogybių, kokios ten tuo metu buvo, mažiausia blogybė buvo surasta pasikviesti į valdžią Stiuartų dinastiją. Ten yra giminystės ryšiai su Elžbieta, reiškia. Taip atrodė viskas pagal tą monarchinę teisę, kaip ir tvarkoj. Bet iš tikrųjų tai yra didelis išbandymas. Todėl, kad na, mums dažniausiai nežinantiem tos visos specifikos taškoti, atrodo, visą laiką buvo ten kažkokia Anglijos dalis, tyčia vartoju tą žodį, Anglijos tai dalis. Anglija tada ir buvo iki Unijos akto, kuris buvo 17 kažkiek. Jo, bet iš esmės, reiškia, tai buvo visiškai atskiras kraštas ir gerokai besiskyręs nuo Anglijos savo įvairiom tradicijom. Na, tarp kitko, kaip pat ir Lietuvos ir Lenkijos valstybės, jos dar labai stipriai skyrėsi pagal tam tikras tradicijas, socialinę sandarą. Pagal tikėjimą, reiškia, ir kitokius dalykus. Tai, kada tu pasikvieti kitą dinastiją, nu, tegul ir artimo krašto, tai natūraliai tas žmogus ateina iš savo krašto su savo nusistovėjusiam tvarkom. O Škotija tai nebuvo toks paprastas kraštas. Tai buvo kraštas, kuris turėjo klanų sistemą. Ir nors turėjo jie ten savo tą parlamentą ir taip formaliai liktai panašiai čia atrodo ir savo tos lordus turėjo tokius tos garsiausius iškia didikus. Bet iš tikrųjų gerokai skyrėsi kraštas, nes ten nebuvo didelio tokių
priekybos ir sakykime, na, žmonių darančių pinigus, jeigu taip galima pasakyti, reiškia, to elemento pas jos stipraus nebuvo. Tai iš esmės yra gentinė karalystė, žinai. Ir aišku, jie ten turi susirinkimą, valdovas pasikviečia ten tos reiškia, didikus pasitarti, jų parlamentas kaip yra bažnyčia, bet ten karalių...